Labą dieną. Paklaus norėjom, kas ten, sakykit, atsitiko pas jūsų žmoną? Ačiū. Nieko nesakyti. Simas Jasaitis pirmadienį prieš lytinę Panevėžio Lietkabelio treniruotę buvo itin nekalbus. Sekmadienį Vilniaus areštinėje praleidęs čia beveik vieną promilę įpūtęs krepšininkas nepanoro komentuoti jam mestų įtarimų smurtavimų šeimoje. Nieko neišgirsit. O kaip sakykit dėl to alkoholio? Čia iš vakaro šventėt ar iš ryto? Čia jau mano bėdos, mano reikalas. O tai gal su žmona kalbėjai? Nieko nekomentuosiu, sakau. Nieko. Už skandalą sukėlusi Jasaitį mūrų stojo ir komandos draugai, ir treneriai. Nieko ten niekas neatsitiko. Nu, blogai, kad šeima gali išsiskirti gali, o... Jaudai žmona. Kas? Tai ar buvo ten smurto kažkokio? Tai aš nežinau. Aš... Ne, jį žmonas. Sakot, jį galėjo skriausti? Ne, tai aš nežinau. Aš nežinau policijoje tenki... tai, kad visai skriaudė žmoną. Ne, tai mes nežinom. Ten ne jūs nežinot, ne mes nežinot. Jis yra nuostabus žmogus. Kultūringas, mandagus, išsilavinęs, švelnaus būdo, galbūt net per švelnaus. Kai aikštelėje. Tokios pačios nuomonės buvo ir klubo vadovai. Pabendravę jie skyrė piniginę baudą, kokio dydžio neatskleidžiama. Esą apie atleidimą iš klubo nekalbėta. Tikrai paaiškino ir nematom šių didelių problemų. Ir nenorim, kad toliau dar tęstųsi tas purvo maišymas. Mes esam prieš bet kokias patyčias ar agresiją ir taip toliau. Simas tikrai, manau, kad nenusipelnė tiek garbės, kiek jūs dabar viską išnuošiu čia žiniasklaidą. Vis dėlto nemalonumai Jasaičiui dar nesibaigė. Prokuratūra jau pradėjo ikiteisminį tyrimą dėl smurto artimoje aplinkoje. Jasaičiui, jeigu įtarimai pasitvirtintų, grėstų net laisvės atėmimo bausmė, bet anot prokurorės tai mažai tikėtina. Nesvarbu, koks jau žmogus būtų, ar eilinis, ar garsenybė šiuo atveju, tai turėtų būti jau ne vieną kartą ir tas smurtas turėtų, arba tai smurtas turėtų būti akivaizdus. O čia vienas sako, kitas sako, čia iš viso dar neaišku. Neįsiaiškinus aplinkybių, kaip iš tiesų viskas buvo, tai žinokit, negaliu pakomentuoti, nes jie neapklausti. Kol Jasaitis bandė atsitokėti po priverstinio apsilankimo areštinėje, jam kaltinimus metusi žmona sekmadienį laiką leido pramogų pasaulio apdovanojimų renginyje. Į kalbas nesileido, tik pareiškė, jo gyvenimas eina į priekį. Tai ne pirmas atvejis, kai žinomas krepšininkas įtariamas smurtu artimoje aplinkoje. Bene labiausiai šioje srityje išgarsėjo Gintaras Einikis. Ne vieną valandą praleidęs areštinėje dėl žmonos Jurgitos kaltinimų smurtu. Einikio žygius dažniausiai lydėdavo alkoholis. Gal žinau tik vienintelį krepšininką, kuriam padėdavo alkoholis, lietuvį krepšininką mūsų gal garsiausia po tarybinį ir nepriklausomos Lietuvos krepšinį, kuriam padėdavo gal, tai žino, čia reiktų gal atskirų medicininių testų, tai pajaukavė. Kiekvienas žmogus klysta, kiekvienam paklydimui yra savos aplinkybės, bet manau, tai yra įspėjimas ir jam, ir kitiem komandos nariam, kad taip elgtis negalima ir manau, kad jisai savo geresnių žaidimų dar negu žaidė įrodys, kad jis vertas klubo pasitikėjimo. 2 metų sūnų auginanti pora turėtų būti apklausta jau šį antradienį. Reporteriai Kristina Ragauskienė ir Donatas Grybauskas.